No. Aš mačiau, kaip filmuoja ten jie. Palauk, dar visos rungtynės yra. Oi, čia bus, bus šau. Labą dieną, malonu matyti. Dieną, malonu ir man. Žinot, kad 10 minučių pradedam sustatymą. Taip, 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 taip. Aš mačiau visą tą privažą. Sveiki, gerų rungtynių, visi gražiai kalbam. Jo, svarbiausia, nesipykstam. Davai, Benai. Jeigu būsim be kiaušų, gausim jau. Kabintas? Jo. Ja, gerų rungtynių, gerų rungtynių. Let's go, let's go, let's go, let's go. Nu, ba, koks čia perdavimas? Patakuok tu jį. Wow, wow, gerai. Vau, wow, sus toliau, mes reikia tokį. Go, go, atek, atek, atek. Čia jeigu giniesi, jeigu nėra tos užtvaros, tai neik per apą, čia lys pats iš karto. Satyk šarį užtvarą, ramiai, ramiai, žiūrėk nugarą. Metai krepšį. Kiek galima prametinėti iš po krepšio, aš nesuprantu. Go, go, go. Seal, seal, Gedriu, seal. White defense. Eik, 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 eik. Eik, Juliau, į apačią. Gerai, gerai, Juliau. Šaunuolis, Juliau. White, white defense. Palauk, žiūrėk, žiūrėk, žiūrėk. Juliu, Juliu. Čia, Aizė, kur tu sėdė? Aizė, Aizė, you must move same corner. Žemiau, žemiau nusileis, žemiau. Gerai, dabar žais. Gerai, liuks, liuks. Good job, guys. Šaunuolį, šaunuolį, vyrai. Jūs atbėga dviesi iš karto. Bėgi čia, bėdai tas jogėlas su taim. Čia kamulys. Eik iš priekio, iš karto prašy kamą. Gauni ir iš karto žais. Push, push, push. Žais, žais, išeik. Išeik. Liuks, labai gerai. Labai gerai. Labai gerai. Su tom baudom tokio atsargiau, nes tu jau ėjai taip agresyviai, aš jau galvau tikrai nesportinę duok. Man tai neduok. Gerai, man tai. Push, push, push. Rankų. Ką reiškia be rankų? Ten vėl su ranku. Girdė, čia buvo gal kokios trys baudos. Švilpukas tyli. O čia negerai yra. Tas pasas kur nueina. When Mantas is coming here, you pass. This guy out. Josh immediately here because they go for a stunt. And Mantas pass here, wide open. 3-3-3-3-3. Go! Go! Push, push! Žiūrėk čia iškart. Paduok, paduok. Duokim, duok, atmes, mes, mes, gerai, labai gerai, labai gerai. Reikia mums tą kamuolį siūsti kuo greičiau. Ir jūs abudu bėgat iš karto tą early sealą. Mums džiauriai gerai gauna. Bauda buvo ten. Bauda buvo. 2-for-1, 2-for-1. Early shot, shoot. Aš galiu pažiūrėti. Aš galiu pažiūrėti. Ar aš galiu pažiūrėti, ar yra metimo metu, ar nemetimo? Žiūrėjom ten, nes kaip buvo, kitokia situacija. Buvo metimas ir kitoj vietoj pražanga. Šitoj vietoj mes negalim žiūrėti ir naudoti talentų iššūkio, kada yra pats žaidėjas su kamuoliu ir du metimai. Jeigu įmeta, minutinė man. Aš išėjau. Metimas. Metimas. Ramiai, ramiai. Metimas. Ramybė. Aš galiu pažiūrėti. Negaliu? Dabar negalim žiūrėti. Aš jums reišinu, nebent pražangai yra kitoj vietoj. Aš turiu vieną klausimą. Aš dabar va šitą situaciją, kur buvo, ne, sušilpėt prašanką, aš galiu eiti peržiūrį, ta prasme paprašyti peržiūros, ar yra. Čia teisėjas sprendimas, ar tu šutit ar ne? Doma! Doma, man dar vandens jaučiu reikės. Kodėl, kam keitėsi? Ten su rankom laiko Janavičius. Jis nori išbėgti, jis nori išbėgti, jis su rankom laiko, jis negali išbėgti. Neduok, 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 labai gerai. Žingsniai, žingsniai. Go, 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 attack the big. Subininę statą, man ne šonu, man subinė, man Andriui labai sunku. Bet suprantu, jo, jo, aš suprantu, bet ten atstok, leisk į dešinę pusę, tik į dešinę. Nesportiška. Tarkim, jis išbėga ir išleidžia. Aš nesakiau prieš Janavičių. Tik prieš Janavičių saidas. Ypatingai, kai žaidžia tos ragus šone. Ten mes gavom kelias situacijas. Nes jis neišlenda, jis stato tą subininę užtvarą. Aš pasakiau Neptūno valdžiai, sakau, gausim šiandien 30. Tai sako, mane Šeškum išvadins, jeigu karočia... Jeigu laimėsim. Eik, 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 eik! Nieko nedaryk! Kas čia? Čia yra flopas. Ukai taip!
Šaras kelia ranką, nes jis įstumė ranką. Bet vaidyba labai didelė. Bet pirma kontaktas, stumimas ranką į nugarą. Jo, bet tai kaip jisai? Nu jis vaidina. Vau, kokį antrą kartą? Važiuo, dabar važiuoja. Gerai, gerai, gerai. He goes back! He goes back! Šarai, biškį padėk. Žiūrim. Žiūrim. Nereikia? Nėra. Viskas gerai. Viskas okei. Okay. Žaidėjai rodė, tai aš nemačiau iš čia, tai kaip man. Griūt ant kamulio! Girdė. Jie žaidžia vieną į apačią, arba vieną į viršų. Jo, jie ant topo pick'n'rollo žaidžia. Turite eiti agresyviau ant topo pick'n'rollo. Negalim taip lengvai. Jo. Hei, spaudimas bus! Giedriau, neimk kamulio. Julius išmeta. Ne taip stovit. Time out! Time out! Time out! Kur time outas? Nėra time outo, nėra. Horns down! Horns down! Ernie, run! Horns down! Horns down! Metimas buvo 100%. Jis darė dvi žingsnį. Negaliu, aš negaliu imti. Ten metimo metu buvo 100%. 100%. Sari, ačiū! Biškė, ant Jailono galima. TV timeoutas turėjo būti. Atsiprašau, mano timeoutas. Go, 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 atakuok, atakuok. Hey! Dar bauda! Kur baudos? Kur baudos? Du kartus baudos buvo. Tris kartus bauda buvo prieš tai. Aš suprantu vieną kartą. Galima pasakyti? Gerai. Paskutinė būtų per kamulį, atsakau ryškiai per kamulį. Ne, bet kai Junkirkas veržiasi, jo gėlą ant jo pareina įsimetą savo opciją, nėra baudos. Kamulys ore. Trys momentai buvo. Man vieno švilpuko, jie bonusai. Čia švilpukas, ten švilpuko nėra. Hei! Kiek mes žaidžiam agresyviai, nei vieno švilpuko nėra. Kas čia dabar vyksta? Aš nesuprantu. Šarai! Nu, galvok, numatyk, kas antrą kartą jau tas pats. Vai, kaip pastumė su ranka. Gustys, kaip pastumė. Vėl su ranka pastumė. Pažiūrėkit, kaip Gustys užtvarą stato. Su ranka visą laiką pastumė. Kodėl tai yra bauda? Man ten tris kartus nesušilpė, o čia sušilpė viską. Vėl su ranka, kaip pastumė Gustys. Jis su ranka stumė visą laiką. Gustys su ranka stumė du kartus. Aš ir tam teisėjui sakiau. Aš sakiau du kartus, Gustys su ranka visą laiką stumė. Sakiau du kartus. Ei, nesportinė! Nesportinė! Teisėjai! Žiūrim, ar ne nesportinė? Bus pratesimas. Paridėjant kamulį. Don't take a ball to it. Paridėjant kamulį, paridėjant. Pralošim. Ne, tai kad nesikau. Ne, tai kad nesikau. Ne, tai kad nesikau. Ne, tai kad nesikau. Malonu tave buvo atsitikti. Padėm išvenčiam, norėjau sugadinti. Jis išnai nori laikyti. Jau irgi gerai. Labas. Patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.